penktoji topo vieta ir greita Lietkabelio ataka, kurią Gytis Masiulis užbaigė efektingų dėjimų. Ir tą pranašumą vainikuoja Gytis Masiulis, sukurdamas gražiausią mačo momentą. Ketvirtoje vietoje Arielis Hukportis, kuris galingų blokų apdovanoja lygos debiutantą Rapolą Ivanauską. Rapolas Ivanauskas gavo bloką nuo Hukporti. Trečioji vieta ir skrajojantis Martynas Varnas, kuris gerą komandos draugo perdavimą užbaigė puikių dėjimų į krepšį. Oi, Varnas! Kol Staniulis guliai ant parketo, Martynas Varnas įsiveržė į baudos aikštelį ir... Antroje vietoje Neptūno kombinacija žemio oras, kurią galingų dėjimų užbaigė vis geresnį žaidimą demonstruojantis Matas Jogėla. Pima užmestas kamuolys Jogėlai, Nojus Minėkis pamatė komandos draugą. Matas Jogėla, koks dėjimas! Gražiausio savaitės epizodo autorius Kailas Vinalesas, kurio šūvis išplėšė pratesimą Panevėžio komandai. Ir spėjo atlikti metimą, ir spėjo pataikyt Kailas Vinalesas. Nesusikalbėjo Furmanavičius su Van Blitu ir Kailas Vinalesas pataiko iš...